Maja dažnai jautė keistą niežulį, o jos oda atrodė šiek tiek sausa. Jis stebėjosi, kodėl, ypač po to, kai vilkėjo mėgstamus ryškius, tamprius marškinėlius. Vieną saulėtą popietę ji padėjo savo maloniai močiutei Lenai rūšiuoti skalbinius. Močiutė, švelniomis akimis, pastebėjo, kad Maja kasosi ranką. Mano oda jaučiasi keistai. Močiutė, Maja suraukė antakius. Šie nauji marškinėliai man visada šiek tiek niežti. Močiutė Lena pakėlė blizgantį, sintetinį marškinėlį. Ar žinojai, kad daugelis drabužių gaminami iš sintetinių audinių? Ji švelniai paaiškino. Sintetinis reiškia žmogaus sukurtas, ne iš gamtos, pridūrė močiutė. Šie audiniai dažnai turi cheminių medžiagų, kurios gali liesti tavo odą visą dieną. Bet drabužiai iš natūralių pluoštų, tokių kaip medvilnė ar linas, leidžia tavo odai kvėpuoti. Juose nėra tų stiprių, dirbtinių cheminių medžiagų, paaiškino močiutė. Maja nusprendė savaitę dėvėti tik savo minkštus medvilninius ir lininius drabužius. Jos oda netrukus pasijuto daug laimingesnė ir mažiau niežėjo. Ji susijaudinusi papasakojo savo draugui Leo apie savo atradimą. Mano močiutė sako, kad natūralūs drabužiai mums yra sveikesni. Medvilnės ir kitų natūralių audinių pasirinkimas padeda rūpintis savo kūnu ir gyventi sveikiau. Tai paprastas, protingas pasirinkimas. Prenumeruokite Lithuanian Repo, kad gautumėte daugiau įkvepiančių istorijų. Patinka šis vaizdo įrašas ir pasidalykite savo mėgstamiu natūraliu audiniu žemiau.